Rojus. Rojus yra atlygis, kad niekas negali paaiškinti, kaip tai brangu. Visas žaidimas skirtas tam. Tai didžiulis atlygis iš Dievo už jo teisius vergus. Tai yra tobula. Yra tobulas džiaugsmas ir malonumas. Džiaugsmas ir malonumas bus neapsakomi, nes mūsų protas nesugeba suvokti tokių palaiminimų didybės. Dievas pasakė, aš pasiruošiau savo teisiems vergams, tai ko jokia akis nematė, jokia ausis negirdėjo ir ne vienam žmogui į galvą neatėjo. Niekas nežino, kas jiems yra paslėpta iš džiaugsmo. Kaip atlygis už tai, ką jie anksčiau darė, rojaus džiaugsmai yra daug didesni už šio pasaulio malonumą. Dievas pasakė, ir tie, kurie paklūsta Dievui ir jo pasiuntiniui, bus įleisti į sodus, kuriuo apačioje teka upės, pasilikti juose amžinai, ir tai bus didžiausias pasiekimas. Aukso ir sidabro plytos ir kvapnaus muskusos skiedinys, perlų ir safyro akmenukai, šafrano žemė, kas įeis į ją, pilnas džiaugsmo ir niekada nesijaus nelaimingas. Jis ten gyvens amžinai ir niekada nemirs. Jie niekada nebus nuogi ir jų jaunystė niekada neišblės. Yra rojaus Edenas, kurio durys bus atvertos teisiems žmonėms, yra 8 rojaus vartai, ir angelai sutiks juos su Salamu. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Atstumas tarp dviejų vieno iš rojaus vartų yra 40 metų vaikščiojimo atstumas, bet ateis laikas, kai bus labai daug žmonių. Rojus yra 100 lygių. Aukščiausias rojaus lygis vadinamas Firdaos. Iš jo kilo rojaus upės, o virš Firdaos yra Dievo aršas. Skirtingi rojaus lygiai yra skirti skirtingų lygių teisėms žmonėms. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Rojaus žmonės žiūrės į žmonės gyvenančius virš jų esančiose patalpose, taip kaip žmonės žiūri į nuostabią žvaigždę, spindinčią toli horizonte rytuose ar vakaruose dėl savo pranašumo už juos. Ir tiek daug angelų supa juos ir žais su jais. Ir jiems bus amžinybės sodai, po jais tekės upės. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Mačiau 4 upės ištekančias iš po Sidratul Muntaha, 2 matomos ir 2 paslėptos. Yra upė, vadinama Kausar. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Tai upė, kurią Dievas man davė rojuje, jos purvas yra muskusas, o vanduo baltesnis už pieną ir saldesnis už medų, iš jos geria paukščiai su kaklu kaip kupranugarių kaklai. Taip pat rojuje teka pieno upės, vyno upės ir medaus upės. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Rojuje yra medaus jūra, vyno jūra, pieno jūra ir vandens jūra, ir iš šių jūrų išteka upės. Rojuje gausu įvairių skonių gėrimų suteikiančių šaltinių. Dievas pasakė, tikrai pamaldų žmonės bus tarp sodų ir vandens šaltinių. Dievas pasakė, iš tiesų pamaldieji bus tarp šešėlių ir šaltinių. Ten jiems bus duota išgerti puodelį vyno, sumaišyto su imbieru, ir bus šaltinis vadinamas salsabil. Paaukštintame sode, kuriame jie negirdės netinkamų kalbų, jame teka šaltinis, jame aukštai pakeltos sofos, sustatytos taurės, išrikiuotos pagalvėlės ir aplink iškloti kilimai. Iš tiesų, jums pažadėta ten nebūti alkanam ir nenusirengusiam. Ir tikrai nebūsite ištroškę ir nejausite kaitrios saulės kaitros, ir gražūs dvarai amžinos palaimos soduose. Tie, kurie bijo savo Dievo ir atlieka savo pareigas jam, nes jiems yra pastatyti aukšti kambariai vienas virš kito, po kuriais teka upės, tai yra Dievo pažadas ir Dievas savo pažado nepraleidžia. Bus ramybė ir saugumas, gražios dailiosios moteriškės santūrios paviljonuose. Vortubi pasakė.
Kaip sakė mokslininkai, rojuje nėra nakties ir dienos, greičiau jie bus amžinoje šviesoje, bet žinos, kada ateis naktis, nes bus uždėtos užuolaidos ir uždarytos durys, ir jie žinos, kada bus diena. Ateina, nes bus nuimtos užuolaidos ir atidarytos durys. Dievas pasakė, ir jie turės ten savo pragyvenimą rytą ir vakarą, toks yra rojus, kurį mes duosime kaip paveldą mūsų tarnams, kurie buvo pamaldus ir teisūs. Ibne Kasiras pasakė. Tai reiškia kažką apytiksliai dienos ir nakties laikams, tai nereiškia, kad ten bus diena ir naktis, jie žinos, kaip bėgantis laikas keičiasi šviesoje. Ibne Taimija sakė. Rojuje nėra nei saulės, nei mėnulio, nei dienos, nei nakties, bet jie pažins rytą ir vakarą iš šviesos, kuri šviečia iš aršo krypties, rojus alsuoja nuostabiai maloniu kvapu, kurį tikintieji galės atpažinti iš didelio atstumo. Rojuje yra gerų ir daugybės rūšių medžių ir vaisių. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Rojuje yra medis, kurio pavėsyje keliautojas galėtų keliauti 100 metų ir nepasiekti jo krašto. Yra medis, vadinamas toba, tai didžiulis medis, kuris gamina audinį rojų žmonių drabužiams iš išorinių jo gėlių dalių. O rojaus medžių kamienai yra auksiniai. Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Rojuje nėra medžio, kuris neturėtų kamieno iš aukso, paukščių mėsą, bet kokios jos nori, ir bus gražių patelių su plačiomis ir gražiomis akimis kaip pamaldųjų žmonos, tarp jų bus platinamos auksinės lėkštės ir indai, ir ten yra visa, ko sielos geidžia ir kas džiugina akis, ir jūs liksite juose amžinai, tarp jų bus apvalūs sidabriniai indai ir krištolo taurės. Skaidrus iš sidabro, pagal savo pageidavimus nustatys jo dydį. Juos vaišins nemirtingi berniukai. Su taurėmis ir ąsočiais bei taure vyno. Iš tekančio vyno, jie bus papuošti auksinėmis ir perlų apyrankėmis, o jų drabužiai bus iš šilko. Ten sostai bus iškelti aukšti, taurės bus po ranka, pagalvės bus išdėstytos eilėmis ir ištiesti turtingi kilimai. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Rojuje yra turgus, į kurį žmonės ateis kiekvieną penktadienį, tada vėjas ateis iš šiaurės ir pūs jiems į veidus ir drabužius, ir jie pagražės, tada jie grįž pas savo žmonas, kurios taip pat išaugo grožis, jų žmonos jiems sakys, Dieve, po to, kai mus palikai, išaugote grožį, o jie sakys, ir jūs, Dieve, pagražėjote nuo tada, kai mes palikome. Rojaus žmonės rinksis ir diskutuos apie savo žemišką gyvenimą ir mirtį, linksminsis ir žais, nebus piktų poelgių ir troškimų, niekas vienas kito neišduos, doros sutuoktinės bus pora ir rojuje. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė. Žmogus iš rojaus žmonių prašys Dievo leidimo ūkininkauti, Dievas jo paklaus, ar neturėjai to, ko nori. Vyras sakys, žinoma, bet aš mėgstu ūkininkauti, tai pasėsėklas ir akies mirksnių augalas išauks ir jo vaisiai sunoks, taps kaip kalnai. Rojaus žmonės gaus viską, ko nori, bet kada ir bet ką Dievas jiems duos, pranašas Mahometas. Ramybė ir palaima jam, pasakė. Jei tikintysis nori vaiko rojuje, jis pradės ir pagimdys ir akimirksnių užauks iki norimo amžiaus, Dievas pasakė, Edeno sodai, į kuriuos jie įeis, ir tie, kurie elgėsi teisingai iš savo tėvų, savo žmonų ir palikuonių. Jie ir jų žmonos bus maloniame pavėsyje, sėdės sostuose, kiekvienam iš rojaus vyrų bus suteikta 100 žemės žmonių jėgos, ir visi šio pasaulio teisėjai vyrai ir moterys rojuje bus paversti jaunais ir nekaltais. Ir rojaus žmonės nemiegos ir nepavargs. Moterys rojuje nebus tokios. Kaip šio pasaulio moteris, jos neturės menstruacijų ir kraujavimo po gimdymo, be spjaudų, gleivių, šlapimo ir išmatų. Teisiosios šio pasaulio moteris ar žmonos bus gražesnės už gražias moteris rojuje. Kad ir kaip blogai atrodytų žemėje ir kaip žmonės iš jų tyčiojosi, jei ji yra teisi moteris, o vyras teisus, abu bus gražus kaip mėnulis.
Iš tiesų kiekviena šio pasaulio būtybė turi troškimą, kuris yra natūralus. Teisiesiems vyrams bus gražios moterys, kurių niekas anksčiau nepalietė. Gražios moterys yra tvariniai, kuriuos Dievas sukūrė specialiai rojui ir padarė jas mergelėmis. Dievas pasakė, iš tiesų pamaldiesiems bus sėkmė, sodai ir vynuogynai ir jaunos subrendusios mergelės vienodo amžiaus. Gražios moteris rojuje dainuoja mielais, gražiais ir įtaigiais balsais. Pranašas Mahometas, ramybė ir palaima jam, pasakė: Rojų žmonių žmonos dainuos savo vyrams pačiais gražiausiais balsais, kurių dar niekas negirdėjo. Jie dainuos: mes geros ir gražios, kilmingų žmonių žmonos, kurios žiūri į savo vyrą patenkintos ir laimingos. Mes esame amžini ir niekada nemirsime, esame saugus ir niekada nebijome, mes liekame čia ir mes niekada neišnyksime. يكشف ظلمهم يوم الحساب والجنة المأوى ويا حسن المآب يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان